ramunėm ir berželiais, ir auksinių kviečių biržėm papuošti. Jūsų kloniai lygus, jūsų pievos žalios, šaltinėlį jūsų skaidrus ir šalti. Verkdami lietuvio guodėt liūdną širdį, kad nemirs jis ir nevalioja namų. Akmenėlį šalia vieškelio pravirgdėt, nepravirgdėt tik tironų svetimų. Lietuvos laukai kaip žydintis vainikas, nuo šešupės lik Dubysos liks valios. Jūs artojo džiaugsmas buvot, džiaugsmas likot, pažadais jos nieks nesuvilios. Pažadų tuščių, nei svėrių, nei kukalių, neaugins vaikams senų tėvų dirva. Ir tremtinių, ir vergų pakels į dalę, ir po gruodo, po žiemos vėl bus gyva. Tik lietuviai oš kaip amžių amžiais ošė, tik lietuviai, tik vaikams jo žalia laimės lapamės. Amžių tėve, iš dausų pilies aukštosios, laimink mūsų Lietuvos laukų žemės.